Sveiki, sveikos gerbiamieji ir gerbiamosios Bitlokiaus remontų žiūrovai. Taip, čia bus daugiau remontas, ne unboxingas, tačiau bus ir dalis unboxingo, nes būtent šitą daiktą, kuris slypi šioje dėžutėje, gavau per siuntą. Čia yra PlayStation 1 konsolė ir jinai yra su gedimu. Ja pirkau iš vienos žaidimų grupės už 13 eurų. Žmogus man išdėstė jos gedimus, sakė, kad tikrino, jungė į elektrą, bet jinai nerodė jokių gyvybės ženklų. Taipogi, jai yra nulūžęs ir dangtis disku. Pažiūrėkime, čia žmogus prikrovęs antišoko. Turėjo būti ir maitinimo blokas, kuris čia va ir yra. Taip, saugiai supakuota. Ačiū Jurijui. Maitinimo blokas, viskas atrodytų lygtai ir gerai, laidai neatrodytų, kad būtų trūkę, viską patikrinsiu vėliau. Na, o dabar einu prie pačios konsolės, taip, jinai čia irgi saugiai supakuota. Kaip pamatote, būklė tikrai išorės nekokia, dangtis štai jau darinėjasi automatiškai. Autosistema, na, pabandykim iš vis nukelti tą dangtelį. Ir kas man labiausiai patiko, kad štai kaip čia matote, šitame spindelyje neišlaužyti šitie plasmasiniai intarpukai. Tai dar byloja, kad ši konsolė nėra mačiusi tokio pragaro, tokio intensyvaus naudojimo. Dangtis yra išlūžusiam auselėm ir čia jau nieko nepataisysi, bet, kaip sakant, aš nebūčiau jo ir pirkęs, jei neturėčiau štai šviežaus dangčiuko. Na, aišku, čia toks ir šviežumas. Kažkada jį radau turguje. Auselės yra nepaliestos. Viskas su jumis gerai. Ir įstačius į šitą PlayStationą, šitas dangtukas puikiai čia funkcionuos. Na, o šitą galėsiu panaudoti kokiam tai meniškam projektui. Šitas dangtis sės į šitą konsolę. Na, ir žinoma, nebūčiau pirkęs šios konsolės, jei neturėčiau detalių. Tad pakelsime kamerą aukštyn. Tenais toliau guli dar dvi PlayStation 1 konsolės. Šitą visą šlamštą metu ant žemės. Štai čia šitas kur gavau. O štai čia dar turiu dvi PlayStation 1 donorės. Būtent viena irgi turi problemų su dangteliu. Štai yra nuskeltas. Taipogi jinai turi ir didesnių problemų. Dabar neatsimenu kokių. Ką aš turėjau omeny spindelio išlaužimą. Tad štai čia vat, pažvelkite vat. Matote, vienas jau dantukas išlaužtas. Tai turėjau omenyje. Parodžiau, ką išpakavau. Dabar laikas imtis remonto. Praėjo maždaug valandą laiko, palaukiau, kol daiktai susitapatins su kambario temperatūra. Tai reiškia, kad juose neliks jokių tai drėgmės požymių. Ir dabar prasidės testavimas. Na, o pirmiausiai reikėtų protestuoti maitinimo bloką, ar jis vis dar yra gyvas, nes pardavėjo teigimu, ta konsolė net neįsijungė. Taip, sukibirkščiavo, tai reiškia, maitinimo bloke viskas ok, tik dabar klausimas, kaip su laidu. Ar nebus čia kas pažeista. Nu ir dabar multimetrą jungiu 20 voltų. Nu ir kągis, vieną kontaktą prie išorės, o kitą į vidų. Na, dėja, į vidų nelenda, tad man reikės susirasti kokį nors tai, kad ir tokį smeigtuką. Na, į tą smeigtuką dedu į centrą ir dabar prie šito smeigtuko, taip negaunu aš čia gero kontakto, bet dalykai negeri. Labai šokinėja įtampa. Pabandysiu geriau rasti geresnį kontaktą. Tai čia rodo tik 1,9, tai 2 voltų šokinėja labai. Va, 3, 5, 6, jau arčiau, va, 7. 7, o aš lenkiu laidą. Taigi lenkiu šitaip laidą, dabar atpalaiduoju laidą ir įtampa krenta. Reiškia, kažkur va, šitoje vietoje yra trūkęs laidas, greičiausiai prie pat kištuko. Ir dėl to jį judinant, voltmetras tai rodo, tai nerodo rezultato. Žinoma, jei neturite voltmetro, galite ir kitais būdais patikrinti, ar laidas yra ok. Iš viso, ar maitinimo blokas veikia. Tad va, susiraskite kokią 12 voltų halogeninę lemputę. Ir jinai puikiausiai tinka į šitą kištuko centrą. Tai taip, įsikišo gana stipriai, net nekrenta lauk. Dabar bereikia kažkokio tai metalinio gabalėlio, kuriuo sujungsime išorės kontaktą su vat, šituo lemputės kontaktu. Štai taip, užkišame tiesiog kažkokį metalinį daikčiuką. Dabar prispaudžiame viską tai. Ir tiesiog lankstame laidą. Lankstame laidą, kol užsidegs lemputė. Štai, lemputė blykteli. Ir taip pat sužinosim, kurioje pozicijoje tas laidas yra
lūžęs. Va. Štai čia ką. Va. Tai štai kur šitoje vietoje grinai prie pat kištuko yra trūkęs laidas. Ir čia su šita lempute dar net lengviau negu su multimetru galima tai pratestuoti. Viskas aišku, šitą kištuką jau reikės pjauti šalin. Tiesiog toks paprastas būdas, kaip patikrinti lūžusį laidą. Pabandykim įjungti kištuką į lizdą. Taip. Ir dabar įjungti konsolę. Ką tik buvo štai. Štai ir žalia lemputė. Bet aš ne tik laidą čia judinu, bet dar ir konsolės lizdą. Tai reiškia, kad yra atšokęs pats lizdas nuo plokštės ir jį reikia perlipti. Kadangi įsiaiškinau, kad ir konsolėje yra atitrūkęs lizdas nuo pačios plokštės, tai žinoma reikia ardyti pačią konsolę ir žiūrėti, sutvarkyti tą problemą viduje. Varžtai išsukti ir dabar nuimkime konsolės dangtį. Nu, čia dar gana nebloga situacija, aišku yra dulkių, jų čia tikrai netrūksta, tačiau viskas išvaloma. Svarbiausia, kad nebūtų privilkyjusi pati lazerinė akutė. Dabar reikia atsijungti ir patį lazeriuką. Štai taip. Na, kitas, štai čia. Šitie visi šleifai tiesiog išsitraukia, niekur nieko atkelti nereikia. Štai lazeriukas nuimtas. Na, aš čia viską išvalysiu, žinoma, visas dulkės, visą mechanizmą pertepsiu iš naujų tepalų. Ir jeigu lazeris dar gyvas, viskas čia važinėsis sklandžiai. Na, dabar prisikaskime prie paties maitinimo kištuko. O, konsolė, žinoma, kuo aš čia nustebau. Jinai yra ir čipuota. Štai čia galime matyti čipuką įmontuotą. Plokštė nuimta. Čia nukrito ir vyrio gabalėlis nuo dangčio. Ir dabar pažiūrėkime lizdo situaciją. Jis yra atitrūkęs nuo plokštės. Aš jį judinu, kliba visas centrinis kontaktas. Štai šitoje vietoje jis yra atitrūkęs nuo schemos ir čia būtina perlituoti, tad jungiu lituoklį ir šiek tiek padūmysiu. Kol kaito lituoklis, išsivaliau lazerinį mechanizmą, dabar jis švarus, tik tai dar nepertipiau, nes galbūt tai daryti net neverta. Pažiūrėsiu, kaip dar laikosi pats lazeris, ar nėra dar išdegęs. Ir jeigu viskas ok, tada žinoma ardysiu visą šitą, nuimsiu plasnafę, dar kruopščiau viską išvalysiu ir pertepsiu naujų tepalų. Tad kol kas dabar imu lituoklį, kuris jau, užkaitęs. Šitoje vietoje, kur yra atitrūkęs kontaktas, dedu litavimo pastos, taip ant visų trijų kontaktų uždedu ir tuo pačiu pereisiu ir video bei audio kontaktus. Jie irgi būna, kad atitrūksta ir tada nebėra gero signalo. Geriausia, jeigu jau išardome, perlituoti visus tuos pagrindinius taškus, žinoma ir pultelių, bet pulteliai, žiūriu, yra labai gerai išsilaikę, tad jų lituoti ir nebūtina. Tam reikalui uždedu ir naujo lydmetalio, kad kontaktas būtų dar tvirtesnis. Kągi kontaktai sutvirtinti, dabar imsiuosi maitinimo bloko kištuko restauraciją. Ir štai, konsolė galutiniame variante, jinai jau pilnai surinkta. Na, visos šitos procedūros pafilmuoti nepavyko, nes išsikrovė kamerą. Na, bet šiek tiek pafotografavau su telefonu, tai parodysiu ten tam tikras vietas nuotraukose. Konsoliukė atsiblizgino, uždėtas kitas dangtis ir štai palyginkime, kokia ji buvo purvina prieš tai ir kokia išvari dabar. Antroje pusėje taipogi irgi švaru. Pavyko išsaugoti originalią etiketę. Ko gero sudėtingiausia operacija buvo su maitinimo bloku ir kaip matote, čia štai viena dalis likusi būtent iš jo. Taip ir te pavyko jį sutvarkyti, kiek sugebėjau, tiek padariau. Štai dabar yra toks kištukas, tiesus. Kaip pastebėjote, nepavyko čia išsaugoti ir šito elektromagnetinio lauko skydo. Tačiau aš turiu tokį atskirą tą skydą, uždėjęs toje vietoje kaip ir originale. Tiesiog bus kaip PlayStation antrame. Štai taip apsuksiu. Ir
užspaudžiu. Štai, dabar šitas laidas irgi apsaugotas taip pat, kaip ir buvo apsaugotas čia. Na, o kištukas toks išlydžiau iš plastiko ir karštų klijų. Originalų kištuką nudrožiau peiliu, kaip štai matote ir čia nuotraukose. Atlitavau vidurinės gyslos likusi laido galiuką ir ten perkišau naują. Kiek įmanoma, tvarkingiau viską sulitavau, sudėjau ir štai galutiniame variante gavosi štai toks. Kas dėl korpuso, tai jį irgi pilnai išskalbiau. Dabar jis va toks tapo atnaujintas. Kol krovėsi kameros bateriją, išsiardžiau lazerį. Natūralu, kad per laiką čia buvo susikaupę daugybė nešvaros. Visą tai išlaviau šepetėliais ir nuėmęs tą apsauginį plastiką. Visą mechanizmą kruopščiai pertapiau naujų tepalų. Lieka išbandyti, ar iš vis šis žvėriukas veiks. Tuoj pat tuom ir įsitikinsime. Maitinimas, AV kabelis. Na ir testui pilnai pakaks tiek. Dabar reikėtų kokio nors disko. Žinoma, geriausiai būtų testuoti su kokio nors piratiniu įrašytų disku, nes konsolė yra čipuota. Ir jeigu jau lazeris nuskaitys kažkokį tai seną diską, tai bus geras ženklas. Nu ir štai turiu čia kaip tik vienoje konsolėje seną gerokai padroštą liaudiškai vadinamąją štampovkę. Taip, diske pilna skilučių. Na, senas daiktas, senas, nieko nepadarysim, bet jeigu jis pasileis, tai lazeris dar gana geros būklės. Uždarom ir startuojam. Taip, konsolė startuoja ir priima diską. Kągis, prie šito televizoriuko būtų labai sunku viską žiūrėti, čia labai mažas toks testavimui esu pasijungęs, tad gal persikraustykime prie normalaus televizoriaus. PlayStation 1 pajungtas prie didesnio televizoriaus, prijungtas joystickas bei memory kardas. O čia rankose turiu 2000 metų žaidimą ir čia yra tiems metams būdinga štampovkė vadinama liaudyje. Taip, ruskaja versija. Atverkime, štai pasižiūrėkime, kaip atrodo pats diskas. Turi gan nemažų įbrėžimų. Ir jeigu šita konsolė paleis šitą diską, reiškia, lazeris dar visai pusė bieso ir su juo bus galima žaisti netgi įrašytų žaidimus. Na, o vėliau patikrinsiu ir kaip veikia originalas. Yes! Diskas užskaitytas. Taip, žaidimas pagautas. Alright. Dėjome iki kalbos pasirinkimo dabar. Vietoj anglų rašo Rusija. Na ir ji man tą Rusiją. Žodžiu, žaidimas yra išverstas ir nieko čia nepadarysiu. Uničtaženie. Superman. Trivio. Taip, jaučiu, kad striginėja, bet su tokia disko būklė tai yra pilnai suprantama. Šiek tiek pažiūrėkime filmuką. Na gerai, matau, kad filmukas striginėja. Spaudžiame, einame į žaidimą. Ar paleis patį žaidimą? Taip, pradedam. Start. Nauja igra, tai reiškia naujas žaidimas. Belekas. Ir dabar kova su dinozauru. Taip, video medžiaga gerokai leidžiama su trikdžiais, bet kaip ir sakiau, kompaktas yra sudroštas, tad visai dar net nuostabu, kaip jį iš vis paleido.
Gerai, neapkankinam lazeriuko, spaudžiam ir einam į žaidimą. Man svarbiausias tikslas dabar yra, kad paleistų žaidimą. Jeigu tokį sudrožtą diską paleis, tai originalą turėtų skaityti be jokių problemų. O taip. Pasileido žaidimas. Nepamenu, ką čia reikia daryti. A, taip, nudaužyti šitos. Ok, žaidimas veikia. Galima žaisti netgi piratinius žaidimus. Gerai, įdėkime originalą. Įdėkime ir pažiūrėkime, kaip veiks originalo žaidimas. Šitas tvarkoj. Dėsime Dead or Alive, kad galėčiau parodyti filmukus. Nežinau pradžioje, kad yra filmukas. Na, diskas irgi nėra pirmos jaunystės. Turi irgi įbrėžimų, bet tai yra gerai. Būtent testuojant lazerį. Nereikia dėti ledinių disko. Jeigu tokius nuskaitys, tad viskas super. Kol kas pradžia gera. Svarbiausia pamatyti, kaip veiks per filmuką. Vis dėlto čia originalus diskas ir turėtų būti viskas daug geriau. Čia reikia kažką paspausti. Beleka. Loading. Gana greitai. Na, štai ir filmukas. Pažiūrėkime į visą. Ok, filmukas praėjo be jokių trikdžių ir tai yra geras ženklas. Spaudžiam Start, Tournament. Taip, gerai, gerai, ką kita imsi, jei ne Kasumi. Dead or Alive serija iki šiol man yra viena mėgstamiausių. Jis ir po šiai dienai dar atrodo super. Kągis. Žaidimas veikia kuo puikiausiai. Nebeturiu ką ir pasakyti, išskyrus tai, kad šita konsolė yra pilnai žaidžiama. Taip, vibruoja joystickas. Dar reikėtų išbandyti, kaip veikia memory cardas, ar nuskaitomas yra jisai. Tuo įeisiu į memory card paskyrą. Taip, įeinam ir šiame memory card'e yra vienas save'as. A,
Ai, netgi du, dabar įsiseivina šitas žaidimas dar automatiškai. Tai viskas ok, galima naudoti kompiuterį pilnai, matyti ir vibraciją irgi veikia. Tad kągi, tam kartui dėkoju už dėmesį, tikiuosi šis video gal kam nors padės. Su jumis buvo Bitplakis, iki!